Europos centrinis bankas ir Lietuvos bankas kartu rengė Euro Run žaidimą. Lietuvos moksleiviai buvo labai aktyvus tam žaidime, Euro žaidime būtent. Dalyvavo, sakyčiau, daugiau kaip ketvirtis iš visų dalyvavusių visoje Europoje. Tai tikrai nuoširdus ačiū. Kai pasakysiu 3-2-1, jūs turite pasižiūrėti po kėdę, jeigu rasite baltą voką, iškelti jį aukštyn. Nes po jomis turi būti 4 vokai. Jūs taip pat galite patikrinti, kas yra vokia. Atidžiai pasižiūrėkite. Tikrai kažkuris iš šitų banknotų gali būti netikras. Šis banknotas yra... Tikras. Kodėl? Nes yra vandens ženklas. Tu buvai teisus, tavo banknotas yra tikras. Paplokim šitiems žmonėms. Alytaus Volungės pagrindinės mokyklos 6 A klasės komanda. Žaidžia vienas žmogus, vienu metu. 3, 2, 1, važiuoja! Skaičiuojami ir sumuojami rezultatai. Labai dažnai žmonės, kai pamato magą ar iliuzionistą ant scenos, jie bijo, kad aš lysiu jų piniginės, bandysiu ištraukti pinigus ir panašiai. Va jau kažkas taip slepia. Ne, tave kviečiame ant scenos. Paplokime mūsų Emilijai. Emilija, pasiruošus, tavo akimirka. Svarbiausia, kad matytum to. Žiūrėk, visų pirma, nukirp abudu virvės galus, kad jie nebūtų tokie atspurus. Gerai? Drąsiai nukirp ir mes paskui surinksim, pradedam. Vienas, labai garsiai. Emilija, žiūrėk. Štai taip. Nieka, o jeigu dėsim truputį magijos, Emilija, o pabandyk, pavyzdžiui, va čia. Arba, žinai, ką, žiūrėk, Emilija, aš va šitą tiesiog iš vis nuimsiu ir atsiminė, aš tau sakiau, kad gausi prizą. Čia yra tavo prizas ir šie plojimai yra be abejo taip pat tau. Gebrytė! Sveikinu, jūs visus aplenkėt nedaug, bet aplenkėt ir surinkot 403,080 taškų. Lietuvos banko valdybos pirmininkas spaudžia Gedvinui ranką įteikę specialiausius prizus.